Lygiai prieš vienerius metus, kovo 16-ąją, mūsų šalyje buvo paskelbtas karantinas. Tuo metu, tą kovo 16-ąją, 2020 metų Lietuvoje iš viso buvo fiksuota 14 užsikrėtimų koronaviruso atvejų. Priminsiu, jog šiandien statistika ir vėl nemenka virš 600 naujų užsikrėtimo atvejų. Kaipgi mums sekėsi ir tebesiseka gyventi karantino režimu, aš noriu paklausti klinikinės psichologės profesorės Danutės Gailienės. Labą dieną, profesorė. Labai diena. Profesorė, lygiai 11 mėnesių nuo mūsų paskutinio pokalbio LRT eteryje, tuomet kalbėjomės apie mėnesį trunkančius suvaržymus. Mano klausimai iš tiesų jums buvo dramatiški, jau mėnesį, kiekgi dar galima. Ir jūs tuomet viską numanydama ir numatydama į priekį jau visą šitą procesą vadinote maratonu, taip pat pabrėždama, kad žmogus yra tokia būtybė, kuri viską, toks sutvėrimas, kuris viską gali iškesti. Visa tai ši situacija turbūt ir vėl patvirtina, taip? Taip, aš gerai atsimenu mūsų pokalbį. Ir aš dabar irgi, kai pagalvoju apie tos praėjusius mėnesius, tai galvoju, kokia malonė, kad negalime matyti ateities. Tai visada turime viltį. Jeigu tada būtumėm pamatę, kas iš tikrųjų mūsų laukia, turbūt nebūtumėm pakėlę. Bet kai porcijomis, kai tai yra kasdienybė, palengva, tai daug ką pakeliame. Nežinau, kaip čia pasakyti, skirtumas yra, kokie buvom tada, kokie esam dabar, ką turėjome patirti. Vienas dalykas, viena tema, kuri tada skambėjo, kai mes visi kalbėjomės ir kalbėjome, tai viena tema buvo mobilizuotis, sukaupti visus resursus, panaudoti visus savo turimus resursus, vidinius ir išorinius. Buvo tokio mobilizacijos gal retorika ir uždaviniai. Aišku, jau tada buvo vienas kitas balsas, kuris mažai buvo girdimas, bet buvo vienas kitas balsas, kuris sakė, tai čia dabar, kol nebus atrasta vakcina ir kol neįvyks vakcinacija, nieko čia nebus galima pakeisti, bet nesigirdėjo tų balsų. Dabar aš manau, kad intonacija ir kalba truputį kita. Dabar pažiūrėkite, dalykas, kurį mes visi sakome ir girdime, yra nuovargis. Tai yra tiesa, tikrai pavargstame, pavargome, bet pritariu jums, bet tai nereiškia, kad negalime ištverti. Iš tikrųjų, kaip tada buvo nevienodai, nevienodi buvo žmonės, nevienodos buvo žmonių situacijos. Atsimenat, kaip buvo pirmieji tokie duomenys, kad intravertam ir suaugusiam, ir jauniem, ir visokiem intravertam pasirodo netgi pagerėjo, netgi palengvėjo, jiem nereikia tiek daug to sociumo patirti. Kitokiem žmonėm sunkiau buvo, žodžiu, kaip tada buvom nevienodi ir nevienodose situacijose, taip ir dabar esam nevienodi. Profesorė, o jūsų manimo, ar šis laikotarpis čia irgi mokslininkai, sociologai, psichologai ginčijosi, filosofai ginčijosi, ar šis laikotarpis jau yra pakankamai sukrečiantis, galbūt pakankamai ilgai besitęsiantis, jog jis paliktų mūsų sąmonėje, mūsų psichikoje, mūsų galbūt elgsenoje tam tikrų netgi kolektyvinių pokyčių, ar vis dėlto manote, kad kai visa tai baigsis, jei visa tai baigsis, na, žmogus toks individas vis dėlto, jisai grįš į tą įprastinę, galbūt savo mąstyseną, gyvenseną ir įprastinės vėžės, ko mes tarsi norime. Tokių sunkių situacijų padariniai, labai, taip, kartais padariniai sunkių situacijų būna labai ilgalaikiai ir dramatiški. Bet vienas dalykas, nuo ko priklauso nuo situacijos sunkumo. Tai aš manau, kad šita situacija, tikrai atsiprašau, jeigu ką nors tai įžeidžia, bet aš manau, kad šita situacija nepakankamai dar baisi, dramatiškai ir ilgai trunkanti, kad paliktų labai ilgalaikių pėdsakų padarinių arba, kaip jūs sakot, kolektyviniai sąmoniai. Jeigu tai, kaip dabar girdime vis tunelio gale šviesa, tai jeigu tikrai tas tunelio galas matosi, tai nepaliks tokių baisių ir dramatiškų padarinių. Ir dar, profesorė, noriu jūsų paklausti, jau nuo
karantino pradžios buvo kalbama, kad taip, tai yra suvaržymai, tai yra socialinis atstumas, psichologiniai dalykai, kurie tikrai paliks padarinių, psichologinių padarinių. Apie tai buvo kalbama dar praeitų metų kovą, juo labiau balandį, bet ar kas nors daroma? Ar jūs, kaip šios srities specialistė, matote konkrečių iniciatyvų, konkrečių veiksmų, ko jūsų manimų net ir reiktų, kad mūsų, na, ta, jeigu yra įmanoma kažkokia paminkštinančią pagalbę padėti visuomeniai, kad tie psichologiniai padariniai būtų kuo švelnesni. Nes kad visuomenė yra pikta, susiskaldžiusi, mes matyti tai jau jaučiame. Taip. Bet aš manau, kad kai ką reikia pasakyti. Pavyzdžiui, vienas dalykas, ką aš noriu pasakyti apie šitą naująją vyriausybę, kad jie nuo pat pradžių į savo komandas, ekspertų komandas įtraukė psichologus, psichoterapeutus ir emociniai, psichologiniai žmonių būklė yra skiriamas dėmesys. Ne viską pavyksta padaryti, ne viskas gerai padaryta. Valstybinės sistemos bendrai yra labai nepaslankios, bet retorika yra kita, požiūris yra kitas ir jis aišku yra žadantis, jeigu aukščiausiose, taip sakant, valdžios viršūnėse yra suprantama, kad emocinė, psichologinė sveikata taip pat yra be galo svarbi, tai iš to gali sekti ir atitinkami veiksmai ir atsižvelgimas į ekspertų nuomonės. Čia yra labai pozityvus dalykas. Ir dar vieną dalyką aš noriu pasakyti, kad įvyko ir tokia savaiminė destigmatizacija, kad psichologinės ir psichoterapinės pagalbos kreipiasi labai daug žmonių, labai padaugėjo, specialistai yra tiesiog apgulti. Ir kas įdomu, kad medicinoje, jūs nesuprantate, medicina buvo somatinė medicina beveik paskutinis bastionas, kuris nieko nenorėjo girdėti apie psichologiją, psichologinius aspektus. Dabar medicinoje net ir medikai, gydytojai supranta, kad jiem to reikia, pagalba pradedama teikti. Tai destigmatizacija ta prasme, kad visuomenė, žmonės daug labiau pradeda suprasti, kokie tai yra svarba ir kaip ta pagalba reikalinga, tai, man atrodo, čia didelis mūsų visuomenė nes irgi pasiekimas arba dovana, kad mums taip įvyko. Aš dėkoju Jums, klinikinė psichologija profesorė Danutė Gailienė. Buvo su mumis, kalbėjomės apie metus karantine ir vėl galime pakartoti turbūt profesorės mintis pernai išsakytas ir šiandien pakartotas, kad taip, žmogus iš tiesų gali pakelti ir ištverti daug. Tiesa, kokia laimė, kad mes negalime nuspėti ateities.